Alanas Maršalas, kaip sekasi Endi. Tikslas ir uždaviniai. Nusakyti kūrinio temą ir pagrindinę mintį. Mokėti interpretuoti skaitomus tekstus. Paaiškinti kūrinyje vaizduojamas situacijas remiantis asmeninę patirtimį. Alanas Maršalas - australų rašytojas, įdomių istorijų pasakotojas, žurnalistas. Būdamas 6 metų, jis susirgo vaikų paralyžiumi, dar vadinamu poliomielitu, ir dėl ištikusių sunkių komplikacijų likusį gyvenimą galėjo vaikščioti tik su ramentais. Tačiau nepaisant negalios, rašytojo gyvenimas buvo labai spalvingas ir įvairus. Jis daug keliavo, bendravo su vietiniais gyventojais, aborigenais, dirbo įvairius darbus. Jo apsakymų knygoje Papasakok apie Kalakutą Džo puikiai atsiskleidžia rašytojo talentas ir gyvenimiška patirtis. Daugumos apsakymų temos – socialinės. Kūriniuose aprašomas skurdas, sudėtingi žmonių santykiai, meilė, senatvė, negalė, netektis, paauglio brandos laikotarpis. Kai kurie apsakymai turi autobiografinių elementų. Neretai istorija pasakojama Alano akimis. Nemažai apsakymų kalba apie žmogaus ir gamtos santykį. Rašytojas labai dėmesingas detalėms. Į pasaulį jis žvelgia delikačiai ir užjaučiamai. Perskaitykite vadovėlyje esančius tekstus. Atlikite užduotis. Atsakykite į klausimus. Kuo ypatinga šio apsakymo vaikų draugystė? Džo sako, kad jam bėgimas niekada labai nepatiko. Iš ko suprantate, kad yra priešingai? Kodėl vis dėlto Džo taip sako? Kokią naują sporto rungtį susigalvoja vaikai? Kodėl? Kodėl Džo ir Bilas nenorėjo priimti Endžio išliaužimo varžybas? Kaip šiuose varžybose atsiskleidžia Endžio charakteris? Kaip pasikeičia Džo ir Bilo požiūris į Endį? Kodėl? Jeigu apsakymas patiko, paskaitykite šio autoriaus knygas. Papasakok apie Kalakutą Džo ir Aš moku šokinėti per balas.